pasakų dūmą. Taip kaip skaitė Arnas, aš daugiau negirdėjau nei vieno vyro skaitančio. Tai buvo va būtent vyras aktorius. O patikėkit, tokių yra labai nedaug. Kai Vansevičius man tokią aferą pasiūlė padaryti savo eilėraščių spektaklį, tai aš pradėjau galvoti, kas čia galėtų būti to lyriniu herojum, tokiam spektakliu, kad iš eilėraščių taip pagrindinis yra lyrinis herojus. Man jokių abejojų nekilo, kad tai turi būti Arnas Rosenas. Ko verta vienos dienos tiesa? Nieko jį nesiskiria nuo melo. Ko verta vienos dienos drąsa? Panašiai į baimę jį be galo. Taip, nelengva būti savimi ir už viską žemėje atsakyti. Ieškau aš protu ir širdimi atramos, tvirtesnis už granitą. Labai nustebau, kad Rosenas, kadangi turėjo nuostabę atmintį, išmoko ne tik savo tekstą, jis išmoko visą spektaklį. Ir man po šito spektaklio buvo visiškai aišku, kad jis taps mano pagrindiniu skaitovu. Ir aš jį pradėjau kviestis ir mes po Lietuvą pradėjom keliauti. Penkerius metus tęsiasi. Jo supratimu negalima, jeigu tu telkini poetui, tai turi mokėti mintinai tą. Kitas įkieš, ar buškimas būdavo, ar ką, tai gal tu paskaitytum. Ne, aš to niekados nedarau. Ir vis man pasakytų, jeigu nori, kad tu pasiimi kokį popierį, tai žinok ir žiūrėsi. Jeigu tu nori, kad būtų atmintinai galėtum, tai tu neturėk jokio popierio. Drąsiai deklamuok. Iš jo aš pasimokiau, kaip reikia valdyti publiką. Kaip ją už gerklės paimta publika. Jisai taip mokėjo elgtis, kad publika visai nušiūdavo, tikų gražiausia, visi klauso. Toks efektas. Labai tokia, ir paskiau pagarbos publikai, kad tu, vienu žodžiu, tu turi tai skaityti, apgalvoti, ką tu pasiimt, pasiruošti, kažką taip tokio. Čia sakau, tai va tokio, man jisai buvo toks, man labai imponavo jo pagarba savo profesijai. Ir vėl aš vienas, taip graudu ir gera. Pageltęs klevas, palei langą šnara. Keliauja gervės drumzlina padangę, bet debesų švininių neaplenkė. Pašiurpus upės suka savo vingį, ir aš, ir mano posma jai nereikalingi. Net žemė rodos į tolį bėga, mane kažkur tuščioj erdvėj palieka. Su Arnu mes, kaip aš sakau, bliaudavom tuose vyriausybiniuose koncertuose, labai daug skaitydavom per suvažiavimus visokius ir tai, tai patikėkit, nebuvo lengva. Todėl, kad tais laikais, jeigu tu suklysi tekstą ar ne taip kažką paskaitysi, ne ten akcentą sudėsi, tai bus labai sudėtinga. Ir su Arnu man visada būdavo ramu. Dar aš prie kiekvienos stulpo palosiu, dar palosiu. Taip ironiškai tai žiūrėjo, suprato. Reikia, gerai, padarysim. Gerai, jums reikia, gerai. Bet jisai darydavo tai kūrybiškai, kaip menininkas, nežiūrint, kad aplinka buvo tokia. Skaitydavom ten eilės apie
Leniną ir apie revoliuciją ir taip toliau. Girdėjau, kad oi, kokie jūs Arnas, tu. Gandai tie buvo, kad kada Arnas, ar generolas kažkoks saugumo, ar ten, aš nežinau čia. Bet aš pati apie save tokių gandų esu girdėjus, kad ne ta žodis. Pletkai, pletkai, kaip visada pletkai. Choras tada kartu. L, J, T, L, man, T, U, T, ir tu, V, A, T, va. Tai ar girdit, ką sudega? Girdi. Ar girdit? Lietuva. Taigi sudedam Lietuva. Visi kartu. Visi kartu, dar sykį. Lietuva. Susipažinome per Alekso Kernagio 60-metį. Ir aš gyvenau tuo metu pas Knapkytę aktoriam. Ir apie 5 valandą ryto Arnas lydėjo mus su Knapkytė ir pasiūlė man tuokti su juo. Buvo baisu biški, man buvo baisu, jam buvo baisu. Aš jauna maksimalistė, o mano šeima tai išsigando baisiausiai. Kad išsiskyręs, kad daug vyresnis, kad aktorius, kad dar išgirdo, kad išgerti mėgsta. Buvo baisu ir jo, buvo daug problemų. Mano šeima greitai priėmė Arną. Aukštadvario buvimas tai buvo jau tikra atgaiva. Radęs tėvo meškerės, Arnas ten tapo žvejų. Sodinom sodą, auginom daržoves. Gyvenom tokį ūkišką gyvenimą, truputį. Nors Arnas buvo absoliučiai neūkiškas ir absoliučiai nepraktiškas. Absoliučiai nenorėjo buities jokios, jam buvo labai neįdomu. Jis buvo toks minimalistas, kad jam nieko nereikėjo faktiškai. O man visko. Neatnešys rožių, nei aukso dovanų, įpynė tik jos grožį gražiausiam iš dainų. Jauna jaunam patiko be jokios pošmenos, tokia jinai ir liko skambėjime dainos. Prabėgs dienų grandinė, užkris kasas šarma, o meilė pirmutinė dainoj ir liks pirma. Kai naktį mėno nardo tarp mirgančių žiedų, neklauskit meilės vardo, jai tūkstančiai vardų. Kažkoks rytinis buvo spektaklis, vaidinom dar senam teatre Basanavičiaus gatvėj. Tuo metu buvo Akademinis dramos teatras, aš tokio laimingo Arno nemačiau, kaip jis su savo dukrėlė Duko koridoriui per pertrauką spektaklio kažkokio vaikiško. Kaip švietė jo akis, koks jis buvo laimingas. Mano didžiausias įspūdis iš tėvo bendravimo su manimi yra tai, kad jisai mokėjo, jis visada buvo mano pusėje. Kad ir ką padaryčiau, jisai sugebėdavo į tai pasižiūrėti filosofiškai, susitaikyti su viso mano kiaulystėmis, išdaigomis ir gal kažkokiais nusižengimais. Ir nežinau, ar sąmoningai, ar nesąmoningai tą darė, bet jis mokėjo leisti žmogui užaugti pačiam. Žvelgiant šiandieną vis dėlto į Arno Rosino palikimą, tenka pripažinti, kad be jo šeimos nieko nebūtų, tas palikimas nebūtų, kaip sakyti, tiek įteisintas. Būtent ponia Regina ir dukra Ina, tai yra tos moteris, kurios kažkaip jo kūrybą sugeba kars nuo karto pristatyti ir ištraukti ir su... Tie minėjimai, tie, reiškia, jo gimtadieniai rinkimai įsiprie kapų, tai yra kultūros tiesinys. Savo meilę padovanodamas kažkam, jisai natūralu, kad dabar turi tokį ir tęsinį. Pas mus buvo gyvenimai visko, mes aišku, visai buvo ir nekalbadienį, ir visokių situacijų, bet šiaip tai nugyvenome 30 metų. Mes tik tai į daug ką žiūrėjome panašiai.
bet charakteriai tai mūsų Arnas buvo jau sąžiningas, o jau pareigingas, o jau punktualus, tai patologiškai. O aš tai ta, kuri visur vėluoja, jau kai man reikia išeiti, aš tada bėgu galvos plaut. Tai čia jau jam, bet jis mane čia šitoje vietoje paveikė, sulaužė, aišku. Čia jau aš pasidaviau. Aš irgi mes kovojome, labiausiai kovojau dėl alkoholio. Jisai ne tai, kad buvo girtuoklis, jisai ne girtuoklis, jisai negerdavo, neužgerdavo. Bet jeigu jau balius ar kur nors išgerdavo, reiškia, jis pasigerdavo. Nu, čia mane siutindavo jau, aš čia, man buvo baisi tragedija. Čia aš nugalėjau. O, ponia Van Bruten, aš nenorėjau trukdyti viešbučio šeimininkės, man viso labo tik puoduką kavos. Gerai, aš tai paduosiu. Iš tikrųjų, man labai nepatogu, aš maniau Marcela. Marcela vakarais kambarių neaptarnauja, o kita kambarinė šiuo metu žimta pačioje. Taip. Jums kava su grietinėle ar be? Mm. Be, bet jeigu galima su šypsena. Jis labai daug dirbo, tačiau man labai pasisekė, kad jo darbas nebuvo, sakykime, nuo iki. Ir aš dažnai grįžusi jį iš mokyklos jau rasdavau namuose. Ir tuomet mūdu galėdavom draugę papietauti, ar galų galę nuvažiuoti kažkur papietauti, ar pabūti. Mes turėjom laiko pasikalbėti namuose, nes jis turėjo tą tokį labai gerą dienos laiką, kad kurį jis galėdavo skirti man. Jo kokios emocijos būdavo grįžus iš teatro, iš spektaklio, iš santykių teatre. Tai mes kalbėdavom ir labai daug kalbėdavom ir aš viską suprasdavau kitaip. Aš, pavyzdžiui, vietoje būčiau daug ką išsiaiškinus, o jisai pareina savo vidui viską susikišęs ir pergyvena, o aš tai ten... Mano požiūrius į visą šitą, tai aš jam ir išsakytavau, sakau, taip tu ką, nemoki pasakyti, negali padaryti. Jam šito neišėdavo, bet aš jo šito neišmokiau. Draugystį labai sunkiai prisileido, labai sunkiai eidavo ir pats, ir kiti iki jo. Braudavosi sunkiai. Ir pamenu, pirmas repeticijas viduržėmio dar be abejo ir jis, ir kiti, ir Kavaliauskas, ir Sabalys, ir kiti ten. Jie tylėjo 3 dienas. Tylėjo ir stebėjo mane, tylėjo ir stebėjo. Tik vėliau jau ir Rosinas prabilo. Kažkas jį užgavo, kažkas jį palėtė, kažkoks sakinys ar vaizdinys. Ir jis tai, jeigu tu būsi tikslus ir tu nemėluosi, ir tu tiksliai pažinsi gyvenimą, ir jis pamatys, kad tu pažįsti gyvenimą, žinai, išmanai, o ne kuri čia pati nefantazuoji. Ir štai tais gyvenimais pradėjo mes dalintis, jis tapo man tokiu vyriškumo pavyzdžiu. Valingumo pavyzdžiui, kuris derėjo su jo aktoriniu subtiliu vidumi. Kai mes vaidinom Galilėjų Brechto, tai nėra mano autorius, man atrodo ir Arno nebuvo, ir tai nebuvo vaidmuo vertas Arno, bet jo monologo aš mirsiu neužmiršiai. Paprastumas scenui tai yra Dievo dovana, o jis tai buvo Dievo pateptas žmogus. O viskas prasidėjo nuo to, kad mes kada jie Saulės metų ilgi, Saulės mėnulių užtemimo terminus, dangaus kūnų patys skaičiuojame pagal to, Koperniko lentelės, o jis geretikas. O kas pasakyti apie Bibliją? Sustok, Saulė! Virš Gibeono, mėnulį viršą Jelonos slėnio, o kaip Saulė gali sustoti, jeigu jį iš vis nesisuka? Kaip tvirtina teoretikai, tai ką, gal šventas raštas meluoja? Arnas labai daug norėjo. Dabar visi sako, sumažink tą kartelę. Aš negaliu tos kartelės sumažinti. Aš pažinojau daug žmonių, pas kuriuos ta kartelė buvo labai aukštai pakelta, o pas Arnai buvo labai aukštai pakelta. Kai buvo man kažkokių to įskilę minčių, stoti į aktorinį, tai tėvas buvo labai labai prieš, labai nenorėjusiai. Vienas iš argumentų buvo, sako, jeigu tu nori būti aktorė,
yra du variantai. Arba tu turi būti labai gera aktorė, tada bus nieko, kol tu būsi tai labai gera aktorė ir kol būsi reikalingas. Bet tas visada pasibaigia aktoriui, tai yra aktoriui didžiulė trauma. Bet kuriam aktoriui, jis nebereikalingas, tai yra baisu. Kitas variantas yra, tu gali būti labai bloga aktorė arba vidutiniška aktorė. Vat tai čia nieko blogiau jau už tą nėra, kaip yra toks, sako, masuotėse nori stovėti scenoje, kur, nu, sako, nu, tai kam to reikia. Jisai kažkaip prisibeldė. Šiuo atveju labai sunkiai prisibeldė, bet prisibeldė. Kažkas vis dejuoja manį dangaus ir žemės balsu. Pasaulį kaip akmenį, šalta, kieta, tamsu. Paremk mane, o žmogau, savim, tyla, smiltele. Ar gali kas būti daugiau už tai, kas yra šalia? Nebuvo jis tas angeliukas su sparneliais, kalbos nėra. Buvo konfliktas mūsų su Arnu Piterį per Vyšnių sodą, stipriai jis buvo išgėręs. Kažkodėl jis po to nekalbėjo su manim, lyg aš būčiau kalta. Ar jis taip pergyveno, ar jis taip jutosi pats nepatogiai. Po to mes susitaikėm, kalbėjom ir išsiaiškinom visą tą konfliktą. Išėjo jis į sceną, aišku, jis išėjo. Nebuvo taip, kad neišeitų, bet labai užpykus ant Arno buvau. Tai vat vienintelis esmė konfliktas, kur mūsų su Arnu va kažkas tai buvo, kažkoks nesusipratimas. Repetuojant man, imigrantas iš Brisbeno, ir man reikėjo, kad jis avant scenos kairėje pusėje atsistotų ir būtent toje vietoje užfiksuotų. Ir jam apšvietėjas vyriausiai sako, Arnai, aš čia su kreida kryželį padėsiu, kad tu jau jaustum, kur sustoti. Jis taip, kai numiršiu, tada man kryželį nupiešė. Štai. Jis matydavo, kur jausdavo, išskaičiuodavo, jis jausdavo šviesą, jos jausdavo erdvę, scenos erdvės, toks valdytojas ir žodžio, minties valdytojas. Arnas Rosenas priklauso tai aktorių kartai, kuri ruošdavosi labai labai ilgai, dabar taip niekas nedirba ir truputėlį kiti vyksta procesai. Jisai buvo tikrai labai modernus savo visą esybę. Žmogus mėgo rinkti pašto ženkliukus su portretais. Ir įsivaizduojate dėl ko, nes ten buvo geras grimas. Jisai būtent iš žodžių šitų ženkliukų sugebėdavo analizuoti. Įsivaizduojate, yra centimetro, dviejų centimetrų dydžio daikčiukai, kuriuos jisai analizuodavo. Visą laiką vienam ar kitam interviu kalbėjo apskritai apie režisūros poslinkius, apie to naujo norą. Tai nebuvo statiškas akademinis aktorius, kuris jaustųsi patogiai, bijotų